smagu pradėti finalą pergalę. Ir žinojom, kad nebus lengva. Tačiau svarbiausia šiandien buvo pasiekti pergalę ir dabar galima daryti išvadas. Išvadų reikia daryti nemažai, nes klaidų buvo padaryta per daug. O iš kitos pusės, kada ir buvo susikurtos geros padėtis, buvo nepataikoma. Taip kad, sakau, finalas tik taip prasideda, lieka 6 rungtynės ir bandysim gerinti žaidimą. Augusto Lima geriausios jo sezono rungtynės Kaune, ką galima pasakyti apie jo pasirodymą? Jis turėjo tikrai gerą energiją ir tikrai, kaip sakant, užbaigė daug momentų tą, ką jų žaidėjai, ta prasme, mūsų žaidėjai jam sukūrė. Tikrai iš jo pusės buvo gera energija ir, žinote, jisai tikrai tobulėja, stengiasi ir žaidžia su gera energija. Vėlgi, sakau, tai yra tik tai vienerios rungtynės ir reikia, kad tai tęstųsi ilgiau. Mindaugas Lukauskis pirmame kėlinyje vienas pats įmetė 13 taškų. Po to buvo padarytos tinkamos korekcijos, ginantis prieš būtent šį žaidėją? Man atrodo, mes paprasčiausiai jį paleidom. Buvo tokių situacijų, kada, sakysim, tikrai jisai galbūt ir pataikė sunkų metimą, bet tai yra patyręs žaidėjas, jau ne kartą žaidęs finaluose, sakau, kaip ir visa komanda. Jie žino, ką daro, juos išmušti iš ritmo yra labai sunku. Ir, sakau, manęs niekas nestebina. Ir žinau, kad turim kur gerinti žaidimą, tačiau tą reikia atlikti. Puolime 14 atkovotų kamuolių, ko gero, norui ir agresijai priekaištų jokių šiandien, ar ne? Jo, norui agresijai aš taip daugiau mažiau, išskyrus tą atkarpą su Lukauskiu, buvo viskas normaliai. Labai pritrūko šalto proto ir žaidėjai galėjo sužaisti biškį geriau ir galbūt paskutiniai stadijoje kažkur užstrigom, ar tai metimai buvo, ar tai paprasčiausiai momentais neturėjom kantrybės netgi. Kartais atrodo, kad tikrai, tai nežinau, gal dėl to, kad 7 dienos buvo ar 6, po to kažkaip gal jau norėjosi visiems pradėti tos finalus ir kažkaip tikrai neturėjom kantrybės iš pradžių. Vienas gauna metą, kitas gauna metą. Agresija buvo gera ir tikrai atrodo, kad susikūrėm daugą, bet reik nubausti varžovus, reikia nueiti į priekį, bet mes šito nepadarėm dėl įvairių priežasčių. Tačiau vis tiek sakau, finalų, pusfinalių, visokių serijų svarbiausias dalykas yra išlošti pirmas rungtynės, o paskui reikia įdėti darbo, reikia vesti korekcijas ir bandysim tą daryti. Ką Lietkabelio gynyba padarė Pauliui Jankūnui, ne tik vieną tašką? Nieko, aš taip negalvoju, kad jie kažką padarė. Galvoju, kad visiems pasitaiko blogų rungtynių. Nu ir tiek šito klausimu. Norėjau kažką sakyti, bet geriau nesakysiu. Buvo iš pradžių tam tikras momentas su Žygimantu Skuču, kuris pagarsėjo iš kantrybės išvarymų Lietuvos ryto legionieriais, tai pusminio mačia. Ar tai kažkiek akcentuojama, kad nepasiduoti tokiams emocijoms, provokacijoms? Mes čia esam, kad žaisti krepšinį ir laimėti žiedą. Tai tiek tada. Gerai. Apie sirgalius šį sezoną buvo momentų, kai jūs per spaudos konferencijos pasakydavot kažką sirgaliams ir jie sureaguodavo. Ar tikitės, kad finale galima surinkti pilną, ne pilną, bet bent balkoną atsidaryti Žalgirio? Jeigu sąžiningai, net nežinau, ką sakyti. Kad nebūtų žiūrovų, daug tikėjomės. Kaip jau sakiau anksčiau, jiem LKL'as nėra svarbus. Mum yra svarbus, tačiau jeigu jie galvoja, kad jie paėda žaidėjams, šitaip, tai jie klysta.
stebint Lietkabelio korekcijas ketvirtfinalyje, pusfinalyje, tai ta komanda, kuri kiekvienomis rungtynėmis, sakykim, taip tobulina ir stipriai gerina savo žaidimą, nes tiek su Vytautu startavo prastai, su Lietuvos rytu buvo pralaimėjimas, ko galim tikėtis iš jų tolimesnėje eigoje? Jie savęs neaploš. Mes galim aploš save. Šiandien vos neaplošėm save. Jie savęs neaploš, jie yra už mus daugiau patyrę. Jie žaidžia tuo pačiu ritmu, tom pačiom idėjom. Juos dengti vėlgi pasikartuoju yra labai sunku dėl skirtingų aukšto ūgių. Ir jų, sakykim, galimybė išplėsti aikštę. Ir, sakau, yra sunku dengti, bet mes žaidėm prastai. Mes žaidėm nekreipdami dėmesį į detalės, o kaip viskas ir būdavo gerai, mes nenubausdom. Ta prasme, nu, nepataikydomam netgi. Labai daug situacijos, sakau, jie žaidžia gerai visus metus. Kad jie išsigas finalo, išsigas Žalgirio, tai čia yra, taip nebus. Jie, sakau, jau kovotojų komanda neišsigauda, nieko dar, kaip sakant, neišsigandam.